Tai Robertai, kokie tikslai šio turnyro, trys rungtynės išėlės? Kaip visada, vėl pagerinti žaidimą. Manau, vis tiek jau prisitreniravom nemažai, dabar reikia tokio varžybinio patirties. Šis turnyras, manau, dar stiprės pagal komandų lygį. Tiesiog žiūrėsim dar savo kokias klaidas, pasišlifuosim. Ar trys rungtynės, trys dienas išėlės naudinga prieš Europos čempionato pasitikrinti jėgas fizinės? Manau, naudinga vis tiek. Dar yra didelė rotacija pas mūsų žaidėjų, visus dar išpartys. Manau, kad kažkurius vienas, kad dėlį žais po 35 minutės, taip pat. Visiek, treniruočiau turėjom daug, dabar labai reikia tos tokios varžybinės, nes kaip Makedonijoje matėm, nuvažiavom šiek tiek prie stipresnį varžovą. Buvo toks šioks toks pasimėgimas pirmoj pusėj. Manau, tos varžybos mums padės. Treneris prungtynių su Makedonijais kalbėjo, kad reikia išgyvendinti startinį jaudulį. Darit kažką, kaip tokį dalyką išgyvendinti? Ne, čia, manau, žinot, pirmos kelias varžybos gal pasilgulys, paskui, manau, kad visiek visi žaidėjai įsivažiuos į ritmą ir paprasčiausiai to jaudulį gal nebesijaus. Gal dar šiek tiek nežinom savo galimybių, vis dar treneris eksperimentuoja kažką ir treneriniai ir vienas kito. Taip, viskas dabar geriai. Būtent, kiek matėm tikrojo rinktinės veido Makedonijos be to eksperimentų? Nedaug, žinot, kaip nežinau, tikiuos, kad mažai matės. Tikiuos, kad mes tikrai turim to potencialo žymiai daugiau ir jaučiasi, kad treniruotėse mes tikrai, manau, geriau atrodom nei varžybos. Tik reikia tą viską įgyvendinti į varžybos.